Sveiki draugai, sveiki visi, sveiki. Sweet Black Caramel. Fižlymo Postančino Gialo. Kasteris. Patraiškom. Yeah. Smagus, nemažas kasnis. Žuklė Nemune, draugai. Toliau nuo kolūkio. Jau šitą filmuką galite žiūrėti prisijungę prie Contribee kanalo Žvejo kelias su Richardu. Jau dabar, iš karto. Bus ilgas pasakojimas apie tai, kaip naudoti chemiją. Kaip naudoti chemiją stovinčiam vandenyje, kaip jinai atrodo, kaip kvepia, kokie skoniai. Apie viską išsamei, dar kartelį. Contribee kanalas Žvejo kelias su Richardu. Ir be abejo, puikiai žuklė Nemune toliau nuo kolūkio. Junkitės visi. Nežvino jums, draugai? Nei uodegos.